tikroji Prancūzija – provincija, o ne Paryžius? Ar Žanas Žakas Ruso tą patį galėtų pasakyti ir apie Lietuvą? Jau 18 amžiaus pabaigoje Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje svarbia bajorų gyvenimo dalimi tapo kūryba plačiaja šio žodžio prasme. Vilnius, kaip politinis ir kultūrinis centras, po truputį nyko ir ženkli intelektinio gyvenimo dalis persikėlė į provinciją, į dvarus. Dvarininkų grupė, kuriai buvo artimos literatūrinės, meninės ir mokslinės aspiracijos, sustiprėjo imperatoriškojo Vilniaus universiteto veiklos laikotarpiu, o dar labiau išaugo po šio svarbaus mokslo ir kultūros židinio uždarymo. Kaimuose ir dvaruose nusėdo ir dalis Vilniaus profesūros, su savimi atsineždama ir dalį universiteto. Būti išsilavinusiu bajoru tapo prestižo reikalu ir Europoje sparčiai plintanti skaitymo kultūra įkvėpė bajorus daug skaityti. Taigi, XIX amžiaus viduryje kultūrinėme procese dvaras dalyvavo ne tik pasyviai kaip vartotojas, bet ir aktyviai kaip kūrėjas. Dvarininkų kultūrinė veikla buvo itin turtinga. Knygos ir rankraščiai, istorijos tyrimai, literatūrinė veikla, meninės aspiracijos, kolekcionavimas, mecenatystė – visa tai tapo dvarininkų gyvenimo spalvomis. Kitaip tariant, greta tradicinių dvarų galima drąsiai minėti rašančius ir tapančius dvarus, dvarus muziejus, dvarus archyvus. Būtent provincijos dvare buvo parašyta ir pirmoji daugiatomė Lietuvos istorija. Be Lietuvos istorijos autoriaus, Šiaulių dvaro savininko Teodoro Narbuto, kitų istorikų, archeologų, kolekcininkų, net geologo ir mineralogo Igno Domeikos, intelektinių dvarų ir jų dvarininkų būrį taip pat papildo prozininkai, poetai, vertėjai, memoristai ir dailininkai. Dzevatnios savininkas Ignacas Chocka, Paverknių Stanislovas Moravskis, Gargždų ir Renavo Eugenijus Renė, Liubavo dvaro Rapolas Slyzienis ir daugelis kitų. Netradiciniai dvarininkai gyveno pagal Horacijų. Jie tiesiog idealizavo šį Romos poetą, ne tik skaitė ir vertė jo darbus, bet ir išpažino horacišką gyvenimo būdą. Dvarininkai, kaip ir kadaise Horacijus, savo garsioje buveinėje prie Tibro mėgavosi tikrą žmogišką laimę paženklintų gyvenimų nuošalėje. Žinoma, tame gyvenime visada labai svarbią vietą užėmė kūryba. Dvarų ir dvarelių gyventojai kartais it Horacijus skųsdavosi vienatve, bet jeigu tekdavo išvykti iš namų, jų labai ilgėjosi. Taigi, horaciškas moto Beatus Ille, kaip ir dar garsesnis Carpe Diem, kviečiantis džiaugtis diena, nusišalinti nuo įtempto gyvenimo, nuo intrigų, susikurti dvasinės ramybės oazę, toli nuo miesto šurmulio, buvo giliai įsišaknijęs ir Lietuvoje. XIX amžiuje pasikeitus politiniam būviui atsiranda ir naujų akcentų. Dvaras virsta ir tautos savasties buveine. Todėl kaip niekada anksčiau aktualus tampa ir horaciškas protingos meilės tėvynei mokymas. Kūrybinis to amžiaus palikimas daugiau nei įspūdingas. Pažinkite kitokius dvarus, kuriančius ir tiriančius. Dvarus muziejus, dvarus, kurie buvo. Ir visat išliks Lietuvos savasties garantų ir įkvėpimo šaltinių ateičiai.